Taigi, Mantio Mietos, Mersos Vapas. Darome dabar išmetimą. Mountai visi kaip ir padaryti, ir variklio, ir dėžės. Tai šiek tiek dar dėžės ten patobulinsim. Ir variklio irgi, manau, biškai reiks patvirtinti, nes taip nelabai smagiai atrodo. Ir išmetimas jau padarytas iš dešinės pusės. Iš kairės dar reikia atsivest tokius. Tada viskas eis į X-pipą ir eis į galą. Dar ribendą vieną paėmėm, nes vieną uždėjau, kito neturėjau, tiesiog tai, kad lengvai būtų atjungti nuo kolektorių. Tam biškai dešiniai pusėje pro kolonėlę kaina, tai nebaisiai irgi patogiai gaunasi, vis tiek jau neišėina variklio neišėjimus arba kažko ten nenordžius. Kipsim į išmetimo darbus. Kardaną dar reikia išsimatuoti, kokio čia reikia, irgi reiks užsakyti. Tada čia dar diffo mountą reikia padaryti, nes čia, nu, originaliai kaip stovi ant tų salium blokų, o priekis eina per tą PPF-ą į dėžę, tai čia jau to dalyko nebus ir reikia kažkur pritvirtinti. Tai, žodžiu, reiks čia sugalvot kažką tai. Ir išmetimą, manau, iki ši čia atvesim, kadangi čia neaišku dar koks buferis ir panašiai, ir kokio išmetimo jisai nori, tai turim pilnai išmetimą suvirintą jau. Nu, ne visiškai pilnai, čia iki čia, kaip sakiau, padarim. Blast pipai. Čia paskui kažkokie rezonatoriai būtų gerai įmesti ir tada jau kur ten norės išvesti. Bet šiaip jau viskas sukabinta, viskas vietose, žodžiu. Ir dar čia perpjovėm šitoj vietoj, kad galima būtų tas tiesiog paprastas veržiamas movas sumaut, kad, nu, atjungimo vieta būtų. Nes kitu atveju čia reiktų tiltelį nuimti, viską išardyti, kad išmetimą nuimti. O dabar gausis, kad galima bus gabalais išimti. Nesunkiai. Tai jo, čia zondų vieta dar. Viskas čia, žodžiu, labai gerai dėliojasi. Kardaną išsimatavom irgi, tai mietą su mersu reikės sukryžminti ir kad dar padarytų slankę jungtį. Bet, nu, čia tik tai gaila, kad pusė tik tos jungties, pusė kardanų. Tai, nu, esmė, kad, žodžiu, principė ta tokia jungtį, kad slankiotųsi kažkiek tai judėjimo būtų. Ir jo, viskas bus kardaniukas. Kipsim dabar į pravotkės dalykus. Dar reikės pliusinį laidą atsivest. Saugiklinę perkelt, nes, nu, saugiklinė originaliai dugne, nesaugiklinė, o pliusas laidas eina per dugną, per PPF atentą, tai padarysim per saloną, kad jisai išėjtų ir tada į saugiklinę tą originalią pakopot. Šitą reduktoriaus kronšteiną priekinį, tai aš taip galvoju, kad reiks jį padaryti nuo šitų tvirtinimų ir dar kažkur gal kokį papildumą. Smė, kad čia skersinį rimtą ir nuo to skersinio į šitą dalyką, kad prisitvirtintų, nu, reiškia, priekis reduktoriaus laikytus. Taškome merso pravotkę ir bandysim sujungti ją su tuo kompu spidu, nuo kur 8 cilindrų sekvencija. Yra čia ką išmest, yra ką pridėt. Pavyzdžiui, nereikia čia gero kažkoks tvarkymas ten, čia tepalo lygio matuoklį, kur irgi niekur ten nepasijungs. Bet už tai reiks ten atsives dar tepalo slėgio davikliuką kažkokį pasijungti, greičiausiai į kompą jungsim, na, pažiūrėsiu, ar tikrai yra parametrai ten kažkokį kompą, kad pajungti. Nes originaliai pas šitą variklį mersų nėra tepalo slėgio daviklio. Tada TPS-ą reiks atsives čia irgi. Na va, pašarinom visokio va brudo tiek ir gavom tokią vat kūdutę, paprastutę pravotkę. Aišku, čia reikia pabaigti dar sudėti fiškutės, visokios tepalo slėgis, TPS-as. TPS neaišku, koks bus. Ir dar čia sumest variklio kompo fiškę, tai tuo dabar ir užsiimsim. Taigi šitas merso variklis turi dvi žvakės vienam cilindrui. Kaip jas valdyti, kaip uždegti dvi žvakės vienu metu su vienu signalu. Tai, aišku, variantas, kaip visų normalių variklių, su viena žvake uždegti, bet kadangi jis yra projektuotas su dviem žvakėm ir reiškia, nu, ta degimo kamera tokia yra padaryta, kad ta viena žvakė normaliai pilnai efektyviai neuždega mišinio ir gaunasi mažiau galios. Tai žodžiu, nėra išeities, kad tik vieną palikti. Originaliai ten yra dėl ekologijos dalykų, pirmiau vieną uždega, tada po milisekundžių ten kažkiek uždega antrą, ten dėl emisijų. Šičia vienu metu, kad jas uždegs viskas ok. Tai kaip padaryt? Yra visokių variantų, tas originalios rytis šitos yra nesmart, čia jas reikia užkrauti, reikia igniterių, dviejų igniterių, reikia vienai rytiai, nes čia ateina du signalai, čia, nu, iš esmės čia yra dvi rytis. Ir tie du signalai atskirai, sekvenciškai, žodžiu, paduoda vienai ir kitai žvakiai. Tai šitą rytę, kad naudot, reikia 16 igniterių, žodžiu, arba stiprių igniterių 8.
kurios čia galima būtų dubliuotos rytės, bet, nu žodžiu, nepatiko man visi kiti variantai, priėjom tokios išvados ir tuo labiau rytės pakeisim normales, kad būtų smart. Ir su vienu signalu dviem žvakėm paduos kibirkštį, tai skamba panašiai kaip Wasted Sparkas. Tai būtent mes iš tokios mašinos, tokio variklio ir paimam Wasted Sparku ten, kur tarkim keturių cilindrų, tai pirmam ir ketvirtam duoda kibirkštį. Vienam, kad uždegtų mišinį, kitam tiesiog Wasted gaunasi ta kibirkštis. Šiuo atveju mes naudosim vienam cilindrui tuos du signalus ir duos vienam cilindrui abi žvakės uždegs. Tai čia vaginė yra rytė su Wasted Sparku, reiškia ateina iš kompo du signalai. Tai vienam signalui paduoda dvi kibirkštis ir kitų signalų paduoda čia, kitas dvi kibirkštis. Reiškia, iš viso mums reiks keturių šitų ryčių. Ir dabar čia testuojame, žiūrim, kur čia kas ateina, nu, reiškia, kur išėjimai. Susiradau internete, kad vienas signalas aktyvuoja nu, šitus, o viršutinius, o kitas apatinius. Nu, reiškia, kibirkštį išmet. Pasirodau, pasitestavau, kad yra ne taip. Tai reiškia, pirmasis signalas šitoj pusėj, iš dešinės, žiūrim, nu, iškiai. Paduoti kibirkštį, kaip galim čia prasitestuot. Reiškia, antrasis signalas, tai paduoda šitiem kibirkštį. Tai dabar dar 100% prasitestuosiu, ar tai veikia, bet, nu, iš esmės jau testau, tik tai nebuvo dar žvakį pajungęs. Šitą rytį, žodžiu, valdys du cilindrus, iš esmės. Nukėlėm pakaušį šito merso kolektoriaus įsirbimo. Tai, žodžiu, šiaip visus faktus sudėjus, kad čia yra mieta, nieko nesveria ir panašiai. Tai šito dalyko kaip įsirbimo sklendžių čia manau, kad visai nereikia ir kad ilgint tuos runnerius, reiškia, kuo ilgesni runneriai, nu taip trumpai tariant, tai tuo daugiau mes turim nitonų žemose apsukose, nu iš esmės galios žemose apsukos. Kuo jie trumpesni, tuo gale keliauja į aukštus sūkius. Tai žemose sūkiuose gale yra nitonai, kurie laužo viską ir čia tikrai yra daugam lūžt. Nu žodžiu, mes mėtame, kad bet kokiu atveju iš tam kėbulė be tų jau nitonų žemų vis tiek suks ratus ten iš vietos ir belekas čia bus. Tai žymiai geriau, kad tiesiog į aukštus sūkius nukeltą visą galę ir tą mes ir bandysim padaryti. Čia yra, kaip matau, ir čia sekcija, kur va tos sklendės yra. Kur tiesiog, nu, trumpai tariant, padaro ilgus arba trumpus runnerius. Kelias tiesiog pailgė arba patrumpė. Ateina per sklendę, tada eina per šičią, išeina čia viršui, tada eina šičią, vėl eina per apačią, išeina per čia, tada įeina į šitą portą, tada eina čia per viršų ir išeina į variklį. Vietoj to, kai atsidaro sklendės, kad būna, kad įeina oras, eina per sklendę, išeina į šitą portą per viršų ir galvutę. Nu, iš esmės dvigubai ilgesnis kelias. Tai va, pašalinsim tą žemų sūkių niutonų krūvos dalyką ir pilnos akis plus, kompui nereiks ten valdyti kažkokių sklendžių, ten mapinti atskirų mapų daryti, susipaprastins ir saugesnis dalykas bus pačiam kėbului, pusašiam reduktoriam, kardanam ir taip toliau. Na ir po neilgųjų diskusijų su savim nusprendžiau palikti čia viską kaip yra, nes čia galima išimti visą šitą sekciją ir niekas absoliučiai čia neliks ir gausis runneris ilgio. Principe beveik galima sakyti, nuo čia prasidės runneris ir labai trumpukas. Tai čia kokiai turbo aplikacijai, kai sukam iki 7 štukų apsukų, tai būtų gal ir gerai, bet kadangi čia atmosferikas, tai tiesiog tiek sūkių neišsuks šitas variklis, kad išnaudotą runnerių ilgį. Pagalvojau tiesiog, čia yra inžineriškai mersas apgalvojęs, kad su atidarytom sklendėm būtų max ar kliūties max sūkiais, tai realiai taip ir bandžiau imituot. Na va, uždegimo ryčių vakarėlis prasideda, tai va, viena čia rytė, kita čia rytė, tada dar kita simetriškai kitam šone rytė ir kita ten. Rėlės čia pastatym, ryčių maitinimas, ventiliatoriaus maitinimas, reikės padaryti sužadinimus. Tiesiog čia atsirinksim iš originalios pravotkės, kur eina ten kompų vietos. Sujungsim fiškutę, kažką padarysim, kad atjungti šeitų, nereiktų ten karpyti kaip dujininkų laidus, kai norim išardyti. Ir taip, mes artėsim prie kažko panašaus į startą, bet aišku, pirmiausia, reikia dar išsimti dėžę, sudėti smagratį, nes padarė adapterį. Ir žodžiu, visus dalykus ten
tiesiog sudėti, kad būtų dėžiai viskas, kas reikia. Dabar biškį modinam valytuvą, darom vieno valytuvo modą ir reiškia, kad jisai valytų normaliai tas vienas valytuvas. Bairis tame ir yra, kad jisai vienas ir jisai abipusės nuvalo, tai čia biškį matosi, čia brūkšniukas ir tas brūkšniukas, tai va dabar tokį plotą jisai valo ir atsistoja paskui per vidurį. Tai manau visai optimaliai, kadangi biškį vairuotojų pusėjai svarbiau yra nuvalyti. Na, pažiūrėkim, ar iš šito šlykštynės gali pavirsti į kažką, kas atrodo padoriai. Čia dabar yra filthy, fui kokį. Juoduliai, gimtoji žemė susimaišiusi su atidirbusia alyva. Tai dirba, viskas čia tvarkoja, taigi. Keičiam žvakes šitam verso varikliukui. Buvau čia sudėjęs be rezistorių žvakes, bet be rezistorių nepatinka kompui. Kartais jisai biškį pasigauna kibirkštį, taip sakant, tai dedam su rezistoriais. Su rezistorium šiek tiek galbūt silpnesnė kibirkštis, bet realiai visos mašinos eina su rezistoriais. Ir vien tik tai dėl to, kad tiesiog nebūtų to triukšmo. Ir ten visokių galit net ir radiją šnypšt dėl to, kad be rezistorių yra žvakės. Bet kas, taip sakant, racing application'e, tai dažniausiai naudoja. Biški gaila, kad čia reikia 16 žvakių keisti, bet ką darysi? Aišku, gerai, kad jos, aš tiesiog parinkau analogą, kur yra paprastos, nes originaliai meto iridinę šitam varikliui. Nereikia čia jų tų iridinių, tiesiog paprastą žvakę, žymiai pigiau. Nes šiaip tai ten, 10 eurų vieną žvakį, 16 žvakių. Paskaičiuosit patys namuose, kiek gaunasi, o šičia tai žvakutė viena apie 2 eurai gal, stipriai pigiau gaunasi. Turime biškį tokį šūdo malimą su Miata, tai kad neleidžia kelt apsukų virš 3000 ten, tiesiog pradeda misvairint ir
kompas nerodo, kad pameta ten kažkokį signalą, nieko, tiesiog atrodo kaip ribotuvas kažkoks ar launčas ten, žodžiu, bet viskas išjungta, ta prasme, absoliučiai. Ir vis tiek nenori. Ir jeigu bandai daugiau gazo spaust, kad pramuštų, tai tada taip lyg tai pramuša ir aukščiau tas apsukas, bet toks, ta prasme, nu, viškai, what the fuck dalykas. Bet kadangi mes portinom mapą iš Miatos mano ir jį modifikavom, kad šitam varikliui, tai gali būt, kad susikoruptino kažkas tai ten ir nesutinka, nes iš to kompo, kur 4 cilindrą mes konvertinom iš tuniem, nu žodžiu, mapą. Tai jo, žodžiu, esmė, kad susirašėm su tuo gamintojų kompo ir atsinti jisai savo veikiantį kažkokį mapą 8 cilindrų. Tai tiesiog jį pakoregavom ir dabar įkelsim į kompą. Tai prieš įkeliant tiesiog parodau, kas čia vyksta. Tiesiog toksai va, belia kas čia vyksta tiesiog. Mišiniai viskas būna gerai, ta prasme nebūna nei liesa, nei riebu, ten kažkas tiesiog misfairina. Tai pabandom įkelt mapą. Ir pažiūrėsim, ar susitvarkys. Aš labai tikiuosi, nes čia toks lempinis dalykas. Nu neleidžia. Neleidžia. Išsiaiškinom fucking priežastį, kodėl čia neišėina tų apsakų pakelt. Su tuo Australo pagalba, kur kompą gamino, tai smė, kad tiesiog pabandžiau pakeisti šitą VR kondicionierių. VR sensorius, jeigu yra, tai reikia šito kondicionieriaus, kuris tą signalą, nu, smė, kad kompui pažįstama normalu. Tai čia, kadangi Veleno yra VR sensorius, o Velenėlio holo, tai holui nereikia, holas buvo atjungtas, nu čia žodžiu, šitas aišku ir tą gali perkonvertuot, bet šiuo atveju tik tai vieno reikėjo. Tiesmė, kad čia turiu atliekamus tokius dar du, pabandžiau šitą įdėti tiesiog vietoje nuo, tai nieks nepasikeitė, tada pabandžiau šitą įdėti, čia tą patį jis atlieka, tik tai kad, nu, kitokia schema tiesiog. Ir pradėjau kelt apsukas, viskas ok, bet ten laisvutė nelabai dirbu, kažkaip žemiau ir tūkstančio tiesiog užgesta. Nu, esmė, kad kažkas ten su varžom, tai tada klausimas, kodėl su šitu blogai. Arba priejom išvados, kad dėt varžas čia, nes, aiškia, būna aukštai sūkės, jeigu ten pametinėja signalą, tada reikia dėt varžas, bet nerodo kompas, kad signalą pametinėja. Tai žodžiu, bet kokiu atveju labai keista, bet sako, pirmiau, kadangi naudojam tik tais Veleno daviklių įvairių sensorių, o Velenėliui holas, tai Velenėlį galima iš čia išmest. Čia yra, žodžiu, nu, kažkuris pinas vienas velenėlių skirtas. Tai velenėlių piną tiesiog išmetėm, įdėjom ir viskas veikia kuo puikiausiai. Dabar leidžiu kelt apsukas. Žodžiu, pasiknisom. Neaišku, dėl ko ten nemeta trigerio roro, nes turėtų mest. Ir tiesiog atjunginėja pirmą cilindrą, da, ten kai kuriuos kitus, ten kažkaip ne visus, bet kai kuriuos ir nemeta trigerio roro ir malo apsukas. Žodžiu, keistinybė. Bet esmė, kad kažką į velenėlio signalą reiškia per šitą piną, prišėrė ten triukšmo ir jisai galvoja, kad ten velenėlio signalas ir kažką bandau ten daryti, žodžiu, sinchronizuotis iš naujo ar panašiai. Eisim dabar prie vairo stiprintuvo, tai turim visas žarnas, hidroskandų irgi padarė, iš vairo stiprintuvo siurblio padavimas eina į ten per visą mašiną į kolonėlę ir iš kolonėlės grįžtamas eina į šičią. Tai mes jau visus vamzdarius pratiesėm. Reikia dabar tik tai čia hidraulinę žarną, čiukštį į dugną ir kad susijungtų su vamzdeliu ir grįžtamas iš vamzdelio į šičią. Žodžiu, pasikelia mašiną, sumesim ir pabandysim, pažiūrėsim ar veikia. Čia jisai irgi pasijungia gan paprastai, čia tiesiog iš Volvo ar čia Renuko, neatsimenu žodžiu, bet tiesiog siurblys, hidraulinės sistemos elektrinės siurblys, tai jis pakeičia variklio, ten variklio siurblį tiesiog, nesmė, kad minusas, plusas. Ir šitiem laidukam dar pliusas pasiduoda, kad aktyvuotųsi ir pradėtųsi veikti.